Turkijos liros vertė šiandien nukrito dar 6% po to, kai Amerikos iždo sekretorius Stevenas Mnuchinas prezidentui Trumpui pranešė, kad Jungtinės valstijos pasiruošusios įvesti daugiau sankcijų Ankarai, jei ji nepaleis kalinamo amerikiečių pastoriaus. Šios savaitės pradžioje lira Amerikos dolerio atžvilgiu nukrito žemiau 7 lirų ribos, tačiau nuo to laiko Turkijos valiuta šiek tiek stabilizavosi. Vis dėlto baiminamasi, kad ši valiuta gali dar labiau nuvertėti, nes kitą savaitę Turkijoje nedirbs akcijų biržos.